Sveikinu gerbiamas Valdai. Ačiū labai. Kariuomenės dienos progą. Sveikinam visus patronus mūsų, kurie tarnavo, tarnauja, o galbūt ir dar tarnaus. Su kariuomenės diena. Ir šiandien mes apie tai ir kalbam. Na taip, lapkričio 23. Lietuvos kariuomenei 100 metų, 103 metai. Mhm. Aš kai išgirstu šitą dalyką, 103 metai, tai mane supurto, žinai. Tai aš galvoju, tai kągi aš ten tyrinėjau tai savo studijų metais, o ir vėliau, jeigu ten viskas čia 103 metai. Tik tai, jo. Tai gal reikėtų, aš galvočiau, kalbėti, nu, turi būti kažkokia data, žinai, vis tiek, nes, nu, labai sunku kartais, kai istorikų reikalavo, sako, pasakyk datą. Nu, kas tai yra, sutartinis reikalas. Nu gerai, jeigu ten tą dieną kažkas įvyko, bet dažniausiai ne per dieną viskas vyksta, vyksta kažkoks procesas, kuris sunkiai pačiupinėjimas. Tai aš manau, kad ta lapkričio 23 yra labai puiki diena, turi gerą tokią tradiciją, nu ypatingai Kaune, mes ten švenčiam visą laiką, reiškia, ten karo muziejaus sodelį, dėja šiandien nebuvau ir dėl to man labai liūdna. Bet iš tikrųjų Lietuvos kariuomeniai daug metų, daugiau negu pačiai Lietuvai. Daugiau negu pačiai valstybei, todėl, kad valstybė neatsirastų, jeigu tos kariuomenės nebūtų. Hmm. Tai man atrodo, kad mes tą dieną tikrai pripažįstam ir viskas gerai, bet neturim sakyti, kad Lietuvos kariuomenė 103 metai. Lietuvos kariuomenė daug yra metų. Ir ką aš žinau, jeigu jau kalbėti apie tai, tai gal reikėtų ir kalbėti apie tai. Tai aišku, nes aš nebėjau, kad šiomis dienomis, tai ką mes matysim ir jau matėm viešoje erdvėje, tai bus daugiausia apie 18-osius, apie savanorius, apie Lietuvos Respublikos kariuomenės kūrimąsi, o labai trūksta to, apie ką tu ketini kalbėti. Tai va, tai nuo ko prasideda kariuomenė? Kariuomenė prasideda nuo vieno kaimo arba vienos genties vyrų, kurie susirinkę formuoja kavinį būrį. Mhm. Vat ir visa plėšikai iš esmės. Ne, labiau tiktų, žinai, kaip kaimo hebra tokia. Aha. Kai kaimas prieš kaimą kovoja ir tai. Tai va čia yra pirminė organizacija. Ir ta pirminė organizacija, jinai yra labai efektyvi, nes vienas kitą pažįsta, mhm. gerai žino. Nepasislėpsi, blogai pakariausi, kažkur ne taip kažką padarysi. Tai čia yra toksai, na, kaip sakykim, pamatinis toks lygis, bet jis turi labai daug privalumų. Ir visiems viskas aišku, ir jeigu tu laimėjai, nu tai visi žino, kad tu laimėjai, nes tu kažką tai paėmėjai, ten kažko padaugėjo. Jeigu pralaimėjai, dėja, kažko netekai, o jeigu netekai laisvės, buvai suvalgytas kažkokių kitų genčių ar teritorinių darinių, tai ir viskas. Tai čia mes kalbam apie tokius laikus, kurie archeologų vadinami ten žalvario amžius, geležies amžius tenai ir panašus tokie dalykai. Tai apie juos liūdė tie piliakalniai. Piliakalniai slėptuvės, kurie yra iš esmės vieno kaimo įtvirtinimas. Mhm. Nu tai va, tai tokia ir kariuomenė, reiškia, tai tu kariauji vienoj pusėj, tai bandai paimti tokį įtvirtinimą, reiškia, jiegi vėl bandot paimti tavo įtvirtinimą. Na ir kiek įmanoma, reiškia, dar ten, kaip sako istorikai, reiškia, daug matos tokio peginio karo. Mhm. Kada karas vyksta ne tiek dėl to, kad kažką ten užkariauti, kiek pačio proceso. Nes, nu, vyrai turi pasirodyti, kad yra vyrai, kad jie yra gynėjai, kad jie yra stiprus, kad jie yra agresyvus, kad jie ten daug visokios vaidybos. Bahūrai. Nu, bahūrai, o tengi, nu, moteris žiūri, ja. Su kuo čia turi reikalo, reiškia, ir taip toliau. Su kuo reprodukuotis. Tai čia taip pat vadinasi, reiškia, šitas rapeiginis karas, kuris yra būdingas daugumai tų tokių gentinių organizacijų, kurios iš tikrųjų yra labai, sakyčiau, natūralios. Ir dažnai šio laikinės kariuomenės nesugeba jų perspėti dėl to, kad jos nėra taip motyvuotos. Mhm. Tie žmonės savęs nesieja tiesiogiai su kariuomenės tikslais. Nes jie atėjo iš kažkur atvažiavę, nu, kaip pavyzdys būtų kokie amerikiečiai atvykę į Vietnamą. Na, kokia jų motyvacija čia labai kariauti. Nu, užimti ką nors. Ar kaip. Nu, taigi minimali. Nu, tai ten alga yra kažkokia, tai laiką reikia atbūti, tai vadai prašo arba reikalauja, arba tiesiog taip reikia. O dabar pasižiūri tą... Nu, tu visas čia, tu matai, kad tu gini, tu žinai tiesiog, kad tai yra tos moteris, vaikai, mamos, ten, nežinau, tėvų pasakojimai, legendos, viskas, tai ta žmogaus motyvacija tam tokiam paprastam lygynai yra labai, labai ypatinga ir tiesą sakant, nieko geresnio mes nesurandam ir man atrodo, krizės atveju mes savaime formuojam tokius būrius. Mhm. Savaime formuojam tokią, nu, kaip ne žodis primityvi, gal netinka tokią bazinę kariuomenę. Iš
esmės tai, kas Britanijoje dabar vadinama regimental system. O, ne, ne, regimental system čia yra jau labai tobulas. Ten ta pati hebra, vis tiek tai yra pagrindas, tam tikra prasme tas pat. Jo, bet čia yra atsiradęs 17 amžių daiktas ir jisai yra iš tikrųjų susijęs jau su daug vėlesniais laikais. O tas gentinė kariuomenė, jinai yra tiesiog natūrali. Nu, kaip žmonės gyvena, taip ir kariauja. Iš kitas taikos ir karo metų organizacijai nieko nesiskiria. Ten gal tik tai kiti lyderiai iškyla ir taip toliau, bet šiaip iš principo tai yra visiškai tas pats. Ir, pavyzdžiui, vat, švedų kariuomenė 17 amžiuje iš esmės panaudojo iš tos kariuomenės privalumus, kada, iškiai, į kuopą žmonės ateina iš to paties kaimo arba ten iš to paties regiono. Tai yra tas pats. Mhm. Tai yra labai, labai stiprus dalykas. Ir mūsų archeologai labai akivaizdžiai mato tokius karius. Ir ten labai didelių kažkokių skirtumų tarp jų nerasi, reiškia, ir dar labai dažnai, ten ypatingai kokiam nors žalvario amžiuje, tai medžioklės ir karo priemonės yra beveik tos pačios. Tai yra, na, daugia funkcijas dalykas, jeigu galima sakyti, ten kirvių tu gali ir tą daryti. Bet jau vėlesniais laikais Lietuvoje tas procesas labai akivaizdžiai matosi senajam, kaip pas mūsų vadindavo, senasis geležies amžius arba dabar rumeniškasis laikotarpis, jau prasideda akivaizdžiai, reiškia, tas išsiskyrimas tokių svarbesnių tų karių. Na, o tam viduriniajam geležies amžiui, o ypatingai vėlyvajam geležies amžiui, kas yra ten 8-9 amžius, jau labai akivaizdžiai matosi diferenciacija ir formavimasis kažkokios tai išskirtinės karių grupės. Ir man labai nepatinka, kada savo tie žmonės yra profesionalai. Nu, jie ne profesionalai. Profesionalų iš vis nėra, nes algų nėra. Nėra algų, nėra ir profesionalų. Bet yra žmonės, kurie, na, geriausiai atlieka šitą funkciją, atsiranda tam tikras susiskirstimas žmonių. Vieni labiau tinka karui, kiti labiau tinka tam, bet jie dar nėra neatskirti kažkokiais luomais, nieko. Bet ta grupė žmonių, tų karių grupė tokia, jinai stiprėja todėl, kad, reiškia, visur panašios formuojasi tokios grupės ir jeigu tu nori, na, su jomis varžytis, tai tu natūraliai turi pasiekti tam tikrą, na, gebėjimų, apsiginklavimo ir visų kitų panašių dalykų lygį ir taip pat tai susiję yra su vadais. Ir tam vat laikotarpį, kuriame atsiranda daugumas valstybių. Juk kaip ten bebūtų 10 amžius arba net 9 pabaiga, kai kur yra tų valstybių mūsų aplinkoje atsiradimas. O jų pagrindinė ta tvaromąja jėga tai yra net tas vikingiška kariauna. Tai yra grupė žmonių, kurie specialiai skirta karo žygiui ir jie iš esmės susima kažkokiu tai žygiu. Tai žodis viking ir yra žygis. Iš esmės toksai žygis. Jisai yra ir kovinis, ir prekybinis tuo pačiu metu. Nes tikslas tokio žygio dažniausiai yra, nu, kažko atvežti. Tai aš tai žinau... Komandiruoti. Nu jo, tokia komandiruotė. Tam tikra prasme taip. Bet ta komandiruotė, jinai yra pakankamai agresyvi. Sovietmečio, aš turėjau vienį komandiruotę, kai kas nors ištrūkdavo į rytų Vokietiją, tai būtinai priveždavo ten kramtomos gumos. Ir... Tarp kitko, kodėlgi ne, labai panaši motyvacija. Ir tie žygiai reikalingi tam, kad būtų galima tuos karius kažkaip aprūpinti. Mhm. Tai jeigu mes kalbėtume apie vikingus, tai jų, pavyzdžiui, ankstyvoji organizacija susijusi ne su kažkokiam teritoriniam bendruomenėm ar gentiniais ryšiais, bet su tam tikra bendruomenė, kuri geba pastatyti keletą laivų. Jie ten žvejoja tais laivais, nu ir paskui prasideda tie žygiai. Ir žinoma, kad tokia organizacija, jinai labai greitai tobulėja, ypatingai jeigu sekasi.